Labas rytas. Labas rytas, mėly kolegos, dear colleagues, Your Excellencies ambassadors. Kolegos, ekscelencijos ambasadoriai, parlamento nariai. Mūsų nuostabusis Mažvydo bibliotekos generalinį direktorių, profesorių Renaldai Gudauskai. Visų pirma, norėčiau padėkoti Mažvydo bibliotekos partneriams. Rūmom on tervitada esti rahvus ramatų kogų. Per direktor pro Janne Andreso. Inizmerni mylo povytač ir rūmniež direktora biblioteki. Taip pat džiaugiuosi sveikindamas Varšuvos bibliotekos direktorių Tomašą ir visus lankytojus. Visus kolegas ir bibliotekininkus, specialistus. At the second, about people, memory and information. Apie žmonės, atmintį ir informacijos tiekimą. Pradžioje norėčiau pristatyti ištrauką iš dokumento, kuris parengtas prieš šimtmetį. Tai Europos tarybos laiškas sveikinantis savanorių armiją su vienerių metų sukaktimi. Kol jūs buvote prie Daugavos upės, prasidėjo tikra kova ir priešai pabėgo iš mūsų tėvynės žemės. Jūs, garbi Lietuvos armija, sustabdėte bermontininkus Radviliškyje. From your sweat by the states of the Entente had to leave Lithuanian land in shame. Nugalėjote ir priešai turėjo bėgti susigėdę. For the anniversary of your founding, the council on behalf of our dear nation salutes you. May your sword continue to be firm if need be. And at the same time, taigi, tuo pat metu, kai buvo parašytas šitas atsiliepimas garbingoji mūsų armijai, buvo priimtas įsakymas apie centralinį valstybės knygyną, kaip tada buvo tai vadinama, nors dabar knygynas turi visai kitą reikšmę. Pagrindinė valstybės knygyno užduotis buvo rinkti knygas ir taip pat rinkti bendrą katalogą. Man itin įdomu, kad taip drąsiai, intelektualiai buvo rūpinamas knygomis, o ne tik ginklais. Štai pažiūrėkite į tokią veido išraišką premjero mūsų. Jisai būtent yra tas žmogus, kuris priėmė tą įsakymą ir jam turime būti dėkingi. Informacijos sistemos sukūrimas yra politikų indėlis į mūsų kultūrą. Tik šie politikai išlaikė Klaipėdą Lietuvos teritorijos dalimi ir įkūrė universitetą užuot jį uždarę. Beje, Lietuvos biblioteka turėjo visų pirma dar 20-aisiais metais ypatingą vietą. Ji buvo įkurta Lietuvos įkūrimo Seimo patalpose. Ir kitais metais, kai Seimas švęs savo šimtmetį, jis turėtų prisiminti, kad pirmą kartą šios jų patalpos tarnavo biblioteką iš pradžių, o tik po to parlamento poreikiams. Įdomu, kad šiandienos konferencijos tema yra žmonių biblioteka arba gyvoji biblioteka. Parlamentarai taip pat yra bibliotekų skaitytojai. Jie dirba su informacija ir informacijos tiekimas yra ir sklaida yra pagrindinė biblioteko funkcija. 91-aisiais metais buvo priimta rezoliucija suteikti Mažvydo bibliotekoje įgaliojimus papildomai vykdyti parlamentinės bibliotekos funkcijas. Šis principas buvo įtrauktas į Lietuvos bibliotekų darbo principus 2004 metais, tačiau šiame įstatyme taip pat numatyta, kad Mažvydo biblioteka bus tyrimų biblioteka. Galų gale, nelaikant
Dar ir be analitinio darbo biblioteka negalėjo aptarnauti nieko, net parlamentarų, prezidento, ministerijų ir kitų vyriausybės institucijų. Jei informacijos sklaidą plačiau interpretuosime, tai reiškia dokumentų saugojimą, informacijos katalogavimą, atsakymus į žiniasklaido atspindimus, reiškinius, kompetencijų tobulinimą, specialistų kvalifikacijos kėlimą dėl kultūros valdymo, paveldo skaitmeninimą ir net spaudą. Be to, biblioteka padėjo mobilizuoti parlamentinės istorijos studijas, nes Seimas įgaliojo 2004-aisiais šią biblioteką rengti leidinį apie parlamentarizmo istoriją. Taigi, šiuolaikinė biblioteka yra funkcionali institucija. Galbūt daugelis jūsų esate susipažinę ir su kitais bibliotekos funkcijų barais. Aš nesu bibliotekininkas, tačiau aš daug tikiuosi iš mūsų bibliotekos. Visi mes suprantame, kad šimtmetis tai trumpas laikotarpis. Visuomenė mokosi rinkti informaciją, skaityti, komunikuoti, bendrauti. Protinga galvoti, kad ne tik fizinė nepriklausomybės gynyba yra svarbi. Valstybei itin svarbu visuomeniai turėti vietą, kur rinkomos žinios ir išmintis ir kur žmonėms duodama laiko. Nes laikas, kurį suteikia mums visiems, yra kur kas didesnis ir ilgesnis nei šimtmetis. Pasaulio informacijos tinkle reikia naudotis geriausiais informacijos pavyzdžiais ir rodyti pavyzdį. Tuomet mes tikrai jaučiamės bibliotekoje žmonėmis. Ačiū. Linkiu jums gero darbo ir sėkmingos veiklos.